Tai labas vakaras visiems susirinkusiems, visiems vilniečiams, visiems krepšinio gerbėjams, visiems dar sakykime kol kas Lietuvos ryto krepšinio klubo gerbėjams, B tribūnos atstovams ir visiems, kurie yra nebejingi krepšiniui mūsų sostinėje. Šiandien atvira diskusija, joje dalyvauja puikiai jums pažįstami žmonės. Vilniaus meras Remigijus Šimašius ir klubo dalininkas ir naujasis klubo dalininkas, šeimininkas, barbrūkšnelis savininkas bendras savininkas, europarlamentaras Antanas Guoga, kuris ateina gelbėti Lietuvos krepšinio kelintą kartą. Gerai. Taip, žiūrėkit, iš karto tada siūlau, kadangi atvira diskusija, mes tikrai nebus taip, kad mes čia pakalbėsim ir išsiskirstysim. Tai visi turėsit progą, nu, ne visi, bet bent jau tie, kurie tikrai nori pasisakyti arba paklausti, turėsit progą tą padaryti. Prašysiu visų tai daryti kiek įmanoma glausčiau, nes turbūt bus nemažai norinčių. Ir gerai, pradėkim tada nuo pirmo klausimo, kuris turbūt jau galbūt šiek tiek yra aptartas, bet vis dėlto grįžkime prie ištakų. Antanai, nuo jūsų, tik nesakykit, kad mintis ateiti į Lietuvos rytą gimė po skandalo, kurį sukėlė Gedvydas Vainauskas. Nors atrodytų, kad taip nutiko. Iš tikrųjų, taip nutiko. Buvo geriausia galimybė tai padaryti. Čia glaušiu, tu priplačiau. Tai tiesiog, jeigu nebūtų kažkas atėjęs ir pakeitęs Gedvydo, toj pozicijoje, man atrodo, būtų tam tikros... Taip, jeigu niekas nebūtų atėjęs pakeisti Gedvydo Vainausko šią savaitę, mes turėtume labai rimtų problemų ir tas visas šleifas eskaluotų. Tai reikėjo daryti, Gedvydas sutiko, ir čia reikia irgi gerbti, jisai paleido ambicijas asmeniškas ir aš manau, kad padarė labai teisingą sprendimą dėl visų vilniečių. Remigijau, koks jūsų požiūris į vat, tokius galvotrūkščiais įvykusius pasikeitimus klube, kuris buvo, na, bent jau savo valdyme labai stabilus, ko negalime pasakyti apie trenerių kaitą, bet bent jau valdymas klubo buvo stabilus ilgą laiką. Buvo labai aišku, kas yra on top. Na, šiuo atveju situacija buvo ta, kad reikėjo greitų sprendimų, greiti sprendimai ir įvyko. Tai dar liko šiek tiek košės išsrėpti, nes toli gražu tarptautinė erdvė, ne visi žino, kad tie pasikeitimai įvyko, dar gaunam laiškus, kurie toli gražu nedžiuginantis, tai reikės rašyti atsakymus, informuojant apie pokyčius, tai ačiū Dievui, kad jie greitai įvyko. Kita vertus, tai ketvirtadienio, tai yra prieš savaitę, pašnekėjimas, tai didžiausia, bet ne vienintelė problema buvo. Ir bent jau aš penktadienį su Gedvydu buvau sutaręs susitikti dar gal prieš pusantros savaitės ar tiesiog tai, apie rezultatus pašnekėti, kodėl nevyksta taip, kaip turėtų vykti. Tai nu, viskas labai greitai vyko, paskui labai teisingai. Antanai, kaip dabar jūs žiūrit į savo dalininkus? Atrasit su jais bendrą kalbą? Bus bendri sprendimai? Kur matot galimas povandeninės roves? Matot, jau turėjau daug patirties politikoje, tai dabar aš jau derinu visus veiksmus ir mes su meru derinom visus veiksmus ir su kitu dalininku, Dariu Gudeliu. Tai dabar yra labai tikrai harmonija ir yra tikrai bendras tikslas dirbti ir daryti viską labai skaidriai, atvirai, be jokių povandeninių srovių. Gerai, apie skaidrumą. Klubo finansai visą laiką buvo tokia terra incognita tiek gerbėjams, tiek visuomeniai. Nebuvo kažkokių ten metinių ataskaitų, kas kur išėjo, kas kur atėjo. Na, visą laiką buvo sakoma, čia yra komercinė paslaptis. Kaip bus dabar? Nes mes girdim jau tokius signalus, ar ne? Milijonas paskola paties Gedvydo Vainausko, 3 milijonai klubų skolos ir panašiai. Kaip tvarkysite su finansais? Tvarkysimės gerai. Šiandien iš tikrųjų aplankiau tuos žmonės, kuriem yra skolos ir mes tvarkysimės tikrai labai stabiliai ir visiems išmokėsim skolas ir būsim visiškai skaidrus ir atviri. Tikrai mes turėtume skelbti biudžetą, skelbti planus. Čia turi tapti visų vilniečių klubas, kad visi žinotų, kiek kas įdeda, kokios yra galimybės ir kad visi suprastų, kad mes tik su tokiu pačiu biudžetu kaip Kauno Žalgiris galėsim su jais konkuruoti. Ir tik su tokiu pačiu arba didesniu indėliu, daug didesnio ir sėkmingesnio miesto negu Kaunas, galėsim dalyvauti.
Jūs dabar rendate dabar Lietuvos ryto sirgalį, jūs dabar plojat vis dar esamam Kauno Žalgirio remėjui, tai... Bet laikrodį atėjo, laikrodį sakė, atsinešė Lietuvos ryto, tai... Nes Kauno Žalgiris nedavė laikrodžio, tai vat... Remigijau, kaip jūs žiūrit į savivaldybės šiuo atveju dalyvavimą, nes, na, ir toj pačioj taryboj yra ir buvusių liberalų, ir kitų narių, kurie mano, kad galbūt tai yra privatus klubas ir privataus klubo reikalas kapsytis iš savo skolų. Savivaldybė galbūt turėtų užsimti kitais dalykais, čia viena iš linijų, na ir kitas dalykas, aišku, po to apie klubo plėtrą. Na, tai turbūt logiška, kad politikai įvairūs turi skirtingas nuomonės, bet kaip priiminėjom sprendimą prieš pusantrų metų dėl finansavimo Lietuvos ryto, tai buvo labai aišku, kad maždaug 2/3 tarybos narių palaiko tą finansavimą, kuris yra. Tas labai yra aišku. Kai na, įvyko garsusis prisišnekėjimas, tai labai natūralu, kad visi subrūsdo ir galvoja, ar čia tikrai dar reikia. Kai kas sako, aha, sakiau. Tai nu, visokio įvyko pasišnekėjimo, bet mintis buvo vis dėlto labai aiški, kad mes sprendžiam problemą ne krepšinio, bet na, klubo valdymo problemą, tam, kad galėtumėm toliau drąsiai remti ir gauti tuos rezultatus visiems miestiečiam, dėl kurių ir miestas remia klubą. Tai viskas tas ir vyksta dabar, iš tikrųjų labai spėriai ir aš manau, kad ir toliau taip pat spėriai ir pagal planą vyks ir tada visi galės oriai pasakyti, kad taip, mes žinom, kodėl remiam, turim tuos rezultatus, mieste jaučiamas krepšinis, kaip čia buvo tai šūkiai, vilnieti gyvenk krepšiniu, ar ne? Tai nu, ne visi vilniečiai gyvendavo krepšiniu, dalis užmirždavo net, kad tas klubas yra, tai prisiminti, kad jisai yra, gyventi krepšiniu, jausti tą mieste, tai va tas yra tikslas ir tada ir bus ir sportiniai rezultatai ir tada viskas labai gerai. Bet Remigijau, žiūrėkit, per dviejus metus, kai jūs meraujat, ar ne, ir parama Lietuvos rytoj, na, jūs iš principo jūs nematėt problemų klubo valdyme, viskas buvo gerai, iki žymėjo nusišnekėjimo, kaip dabar yra sakoma. Tačiau patys tiek sirgaliai, tiek visuomenė matė, kad klubas eina, dėja, eina žemyn. Tiek rezultatų prasme, tiek lankomumo prasme. Na, jeigu mes pasižiūrėtume į paskutinės rungtynės, į lemiamas rungtynės dėl bronzos su Neptūnu, 2200 žmonių. Miestui, kuriame yra 600 tūkstančių žmonių. Bet jūs nematėt problemų. Ir dar turbūt porą šimtų už Neptūną sirgo. Tai. Nu... Tai tą reikėtų pridėti, bet aš sakyčiau, kad problemos buvo aiškios iš tiesų senai, bet savininkų struktūra nu, yra tokia, kad yra keturios dalys, balsuojant reikia daugumos kažką apskritai keisti, tai labai natūralu, kad tai neleido apskritai judėti pirmin. Tai aš tikrai labai dėkingas irgi esu ir buvusiam klubo savininkui, kad jisai, nu, galbūt, galim sakyti, šiek tiek palaiko, bet vis dėlto dar ir, nu, santykinai ir laiku suprato, kad reikia pasikeisti, nes jeigu jis nebūtų to priėmę sprendimo, kad reikia trauktis, tai mes toliau būtumėm giliau duobėje. Bet savivaldybė išlieka toje pačioje pozicijoje. Yra tik naujas savininkas, kuris, aišku, dabar gerokai entuziastiškesnis ir energingesnis. Taip, Antanai. Iš tikrųjų, Klaipėdos miesto rėmimas yra didesnis turbūt negu Vilniaus, ką klubas gauna, nes iš to milijono, kur klubas gauna, yra 250 tūkstančių jaunimui nueina. Tai turbūt ta parama pagal gyventojų pajamas ir galimybės yra turbūt pati mažiausia krepšinių Vilniaus miesto šiai dienai. Tai mums vis tiek reikia turėti ambiciją, kaip Visvaldas turėjo, kad tikrai pakeltą klubą visos Europos akise. Tai mums atrodo visi norim, kad Vilnius galėtų konkuruoti pasaulio lygmenį, ne tik Lietuvoje. Tai mums tam tikrai reikia užsitikrinti paramą. Ir aš manau, jeigu yra skaidrumas, ir jeigu tikrai visi mato, kur kiekvienas centas išleistas, tai miestas turi galimybės priimti ryštingus sprendimus greitai ir taip užtikrinant konkurenciją, ir taip užtikrinant pergalės. Antanai, jūs vis tiek nemažai esat susidūręs su krepšinio, su sporto finansais. Kokio reikia biudžeto? Kiek turėtų būti didesnis biudžetas Lietuvos ryto, kad jis galėtų konkuruoti vat, būtent tai, apie ką jūs sakot, kad būtų lygi kova dėl LKL čempiono, kad būtų geras žygis Europoje ir panašiai. Kiek jis turėtų išaugti? Tai iš pradžių reikia galvoti apie struktūrą ir tuos žmonės, kurie dirba, nes mes galim mesti 20 milijonų į balą, supirkti žaidėjų labai trumpam laikotarpiu ir nepasiekti rezultatų. Mes dabar turim regioniniam lygoj komandą, nacionalinio krepšinio lygoj komandą, turim ir Lietuvos rytą šiai dienai, tai mes turim jau labai neblogą struktūrą, turim daug jaunimo, vaikų, turim labai puikių vadybininkų, kurie jau dirba. Reikia sukurti labai rimtą sistemą, ilgalaikę tvarią sistemą ir investuoti pinigus ne tik į žaidėjus, bet ir tuos aplinkinius vilniečius, kurie norės dirbti su komanda.
kurie norės mus vesti į priekį, kurie užtikrins konkurenciją. Ir reikia pasimokyti iš Makabio modelio, kur aš irgi lankiausi pas Davidą Blatą, ne taip senai, kai dar jis buvo treneris ten prieš išvažiuodamas į NBA. Tai reikia nepamiršti, kad net pusę biudžeto gali įeiti į visą personalą. Visų kitų lygų, visų kitų žaidėjų ir personalo tų lygų. Ir moterų, ir mergaičių. Tai reikia nepamiršti. O tas biudžetas, realiai, kad mes konkuruotume su Kauno Žalgiriu, turi siekti apie 10 milijonų eurų. Tai o dabar jis yra, priminkit? Dabar tas biudžetas yra 2 milijonai eurų. Vadinasi, jūs turit padidinti 5 kartus biudžetą ir dar turint omeny, kad yra dalis valstybės įmonių, kurios turbūt neliks arba jau neliko remėjais. Ne, aš manau, kad valstybės įmonės liks ir manau, kad mes pritrauksim daug daugiau remėjų. Šiai dienai yra labai, labai mažai remėjų iš privataus verslo. Labai mažai pinigų iš bilietų pardavimo. Kodėl? O gerai. Aš tik tai patikslinsiu, kad valstybinės įmonės remia Kauno Žalgirį. Nu, Lietuvos geležinkeliai prisidėjo švelniai prie Lietuvos ryto. Jau senai. Patikslinkit, kaip galvojate, Antanai, kodėl privatus verslas sostinėje, kurioje yra na, tikrai gerokai stipresnis verslas tarptautinė prasme, kodėl jos nenori remti sostinės klubą? Kur jūsų nuomonė problemos? Iš tikrųjų, nėra vadybininkų. Šiai dienai nėra vadybininkų, nėra tų žmonių, kurie parduoda krepšinį. Mes turim parduoti idėją, parduoti strategiją, parduoti tikslą. Žmonės turi dalyvauti kartu, kad jie pirktų tą biletą. Jeigu tai yra vieno žmogaus komanda ir nėra visų aplinkų, jie nesijaučia, kad jie turi dalį tos komandos, jie turi tikslą, tai mes negalim tikėtis rėmimo. Mes turim visi kartu bendrai turėdami tikslą nugalėti Kauną, turėt prasme remti. Aš prisimenu prieš kiek, kad gal kažkas mane galės pataisyti, jeigu aš suklysiu metais, bet prieš kokius 5-6 metus, vat mes tokias frazes girdėjom. Susivienykime už savo miesto komandą, viskas bus kitaip, biudžetai bus didesni, mes būsim čempionai, mes kovosim Eurolygoje, mano tikslas būtų Eurolygos čempionais, subursim bendruomenę, visi būsim už Kauno Žalgirį. Žinot, kas taip sakė? Turbūt į mane žiūrė. Ne, sakė Vladimiras Romanovas. Jis vat, su tokiu energija atėjo gelbėt Kauno Žalgirį. Jis taip pat strategavo, kaip reiktų žaidėjams žaisti ir kad jisai lygino su futbolu. Tai aš pasakysiu, kad tikrai nežaisiu komandoje, nesikišiu į komandos formavimą, kad treneriai tai darys profesionalų žmonės. Tai nežinau, labai lengva kažką su kažko lyginti ir uždėti etiketę, bet jos nėra. Aš manau, kad visai tokių nėra norų ir tiesiog kitaip darom. Pats žinai, kaip aš dirbu versle, mes patys esam nemažai dirbę ir žinai, kad aš užtikrinsiu absoliutų skaidrumą ir galimybės visiems, kas nori dirbti krepšinį Vilniaus apskritį. Bet, Antanai, jeigu liks 5 minutės, gal išbėgsit vis tiek į aikštelę? Nu, jeigu jau 5 ir jau nebus kam įmest tritaškio, tai tikrai išbėgs. Tvarkoj, dabar klausimas, kuris turbūt yra, ir tada suteiksim žodį susirinkusiems, klausimas, kuris yra labai jautrus, tai yra klubo pavadinimas. Kas bus su juo? Priimti sprendimai. Mes matom štai ir čia Sirgalius jau su plakatais, kad Lietuvos rytas yra ne statyba. Vyresnioji karta sako, statyba yra mūsų širdyje amžiams ir taip toliau. Kokia dabar yra situacija? Tikrai nebus pavadinimas komandos statyba. Galiu garantuoti. Galit. Susirinkit plakatą. Galit suplėšyti. Ne, dar reikia pasitikėjimą užsidirbti. Taip greitai nebus. Tvarkoje. Iš tikrųjų yra, manau, kad yra labai natūralu turėti vienų metų perinami laikotarpį, kur mes pereisim prie pačio geriausio sprendimo. Tai lik šiais metais greičiausia Lietuvos rytas, mes nekeisim, nes vis tiek reikia pagerbti Girvydą Vainauską, reikia pagerbti tą įdirbį ir nedaryti kardinalių sprendimų ir viską nukirsti. Bet 100% keisim pavadinimą sekančiam sezonui po ateinančio. Ir tas pavadinimas šiai dienai, kas pirmauja, yra rytas. O kas antroji vietoje? Aš meras, pavyzdžiui, man irgi buvo parašęs, kad galėtų būti vilkas ar vilkai. Ar aš rašiau? Aš rašiau, tada meras man atrašė, kad gali būti. Bet mes tikrai
jeigu atsiras kažkoks vaikas, ar atsiras pavadinimas, kur tai būtų pats geriausias, ar ateis kokia įmonė, ir kuri norės investuoti 5 milijonus eurų į metus į klubo pavadinimą, tai man atrodo, visi mes kolegiai bendrai pasitarę sutiksim, kad tai galim tai labai rimtai svarstyti. Bet šiai dienai aš esu asmeniškai už rytą ir aš, jeigu reiktų dabar balsuoti, sakyčiau, kad pavadinimas turi būti rytas. Bet teoriškai yra įmanoma, kad jeigu, pavyzdžiui, ateis didelis rėmėjas, gali būti klubas Vilniaus Chili Pizza. Mes vis tiek turim, taip, jeigu ateis kažkas su 5 milijonais litų, man atrodo, mes eurų, jau nėra litų, bet ir litų. Jeigu daras. Bet santykių viens prie vieno. Bet santykių, tai bet jau Šalčiūtė pasakė, kad yra viens prie vieno. Tai čia. Tai, bet leidžia merui pasisakyti, kaip jisai matytų. Taip, ir gal fanam. Tai va, tuoj perėsim dabar prie fanų. Tai man atrodo, kaip tribūnas skanduojam. Rytas! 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 Tikrai man atrodo, tai yra atsakymas, nu, kas širdy šiandien yra. Aš irgi dar augau tais laikais, kai buvo statyba, bet mes, kai dalininkai susirinkom atstovai, tai visų nuomonė buvo taip, kad pirmiausia, istoriją reikia pagerbti. Ir Martynas Prulys, man atrodo, labai gerą dalyką pasiūlė, kad akivaizdu, kad klubo istoriją reikia pradėti skaičiuoti ne tai, kas buvo prieš 19-20 metų, bet 40 ar kiek metų gaunas. Istorija yra daug senesnė. Tai viešosios įstaigos pavadinimas ar dar ką, kuris yra dokumentuose, ant antspaudo, gali būti ten ir statyba, bet kas, ir yra statyba. Bet dabar, kai komandos pavadinimas, klubo pavadinimas, akivaizdu, kad nereikia bristi tą patį vandenį ir dalininko pozicija tokia buvo vieninga, kad nereikėtų grįžti prie statybos. Kaip ir Antanas sakė, pereinamasis laikotarpis, mintis dabar vienijanti, tai kada rytas, kas ir ką ir skanduoja, visi sirgaliai, o vėliau idėjų rate buvo visko. Ir Vilkas, ir Vilkai, ir Vytis, ir Vilnius, ir kažkaip išvaraidės visi čia dabalvoja tokia retorika. Bet gal atsiras kažkas kitas, bet ko gero rytas yra tas realiausias kandidatas šiandien. Gerai, dabar suteikim žodį susirinkusiems publikai, kas norite klausimą. Štai čia matau pirmą ranką ir toliau irgi pakelkit, kas turėsit paklausti, ten ar ten. Bet žiūrėkit, tada, kadangi nemažai norinčių, tai labai glaučiu. Labai glaustai. Jeigu klausimas arba pastebėjimas ir... Gerai, pirmas klausimas, tai iš karto kalbėjot apie pardavimų problemą ir tada tai kaip Lietuvos rytas šiuo atveju, tarkim, dylint su ta problema, kuri nuskambėjo šiandien, Eurolygos MVP, Udo, niekas nežaiskit Lietuvos rytą. Kuris pasisakė, replaino, sakykime, Vainausko komentarą ir jo kalbą ir paragino visus juodaodžius ir amerikiečius nežaisti Lietuvos rytą. Nu, kitaip sakant, turbūt grįžtant prie to vadinamojo reibulių, kurie nueis ir tai paprastai vien perėmus klubą nepavyks jį užslaidyti. Aš manau, kad tikrai pavyks, nes mes jau pranešėm visai žiniasklaidai ir jau sustabdėm eskalaciją šitos problemos. Ir mes tikrai užtikrinsim, kad žais. Kad žais visų tautybių žmonės Vilniui. Mes visi to norim. Kad žaistų čia ne kažkokios spalvos žmogus, ne kažkokios rasės žmogus, bet kad žaistų geriausias žaidėjas pagal tas galimybės, kurias mes turim jį pasamdyti. Ir jį įtraukti į bendruomenę ir dar net visi kartu išmokti iš jų kažką. Tai čia yra tame esmė. Čia mus daro turtingesniais kultūroje. Mums reikia pritraukti pačius geriausius žaidėjus, kurie nori būti mūsų dalis. Aš labai nepalaikau tos idėjos, kai žaidėjai atvažiuoja labai trumpalaikiam laikotarpiui. Ir kad jie nenori tapti ir gyventi Vilniuje ir džiaugtis tuo turtu, ką mes čia turim. Žodžiu, ieškosit naujų Čekų Eitsonų ir Frederikų Hauso, aš taip suprantu. Ir galiu pasakyti, kad taip, ta reakcija yra labai natūraliai. Ratilais dar sklinda toliau, bet ir Antanas dirba savo darbą, kad tai būtų, ir Darius Gudelis, ir aš kaip meras lygiai taip pat parašysiu irgi dar laišką, va šiandien ta naujiena buvo, rytoj parašysiu laišką, kad klausykit, pasikeitimai įvyko, mūsų pozicija yra aiški, vienareikšmė ir nedviprasmė, pagal odos spalvą nieko neskirstom, pagal žaidimą laukiam gražaus krepšinio ir kviečiam visus dalyvauti. Taip, gerai, kitas klausimas, prašau čia. Na, po to šalia kaimynai. Gerai. Norėjau pasiteirauti, per darbo pokalbius būna toks dažnas klausimas, kaip įsivaizduot save po 5 metų. Tai lygiai taip pat Antanui Guogai ir Remigijui Šimašiui, kaip matote save ryto akivaizdoje po 5 metų ir patį rytą po 5 metų? Ačiū. Prašau, Antanai.
Tai turbūt pakankamas laikotarpis, kad visi pripažintų, kad komanda buvo suvaldyta labai efektyviai, labai gerai. Ir jeigu mes tai padarysim, be abejo, mes turėsim būti čempionais. Nu, toks klasikinis atsakymas. Bet o jeigu konkrečiau? Bet pradžiai sakau, kad turi būti valdymas geras, turi būti nebūti skandalų, nebūti nesąmonių. Ir jeigu mes tai užtikrinsim ir užtikrinsim tvarų finansavimą ir gerą valdymą, daugiau mes negalim padaryti. Remigijau. Man pagrindinis rodiklis tai yra, kad krepšinis būtų šventė iš tikrųjų. Kad tribūnos būtų pilnos didžiausioje miesto arenoje ir ne tik tai per finalinės rungtynės su viena komanda, bet ir, na, ir kitas rungtynės lygiai taip pat, kad būtų tikrai daug. Tam, kad tas įvyktų, turi būti geras krepšinis ir geri rezultatai. Ir nu, be abejo, ta nuotaika visą mieste sklindanti, kas priklauso ir nuo skaidrumo, ir nuo įsitraukimo, na, nuo visko. Ir tikrai, kad būtų krepšinis šventė. Man atrodo, to pradėjo trūkti paskutiniu metu. Antanai, jeigu prisiminant vieną tokį niuansą, dabar aš neatsimenu tiksliai prieš kelius metus, kai Lietuvos rytas žaidė Eurolygoje ir atrodo atvažiavo Barcelona. Ir tada Šarūnas Jasikevičius sakė, o tai kur žmonės? Nes Siemensas buvo beveik apytuštis. Kaip jūs įsivaizduojate, negi tikrai čia tik klubo valdymo problema. Nėra problemos dar ir pačiame, arba ne problemos, arba galbūt susidomėjimo pačiame mieste, neskaitant ištikimiausius ir galiu, bet kalbant apie standartinį vilniečių šeimą, kuri na, nusprendžia, kad tai nėra pati geriausia pramoga. Čia yra įdirbis, čia yra ne vieno sezono, ar tu negali greitai sukurti kad visi norėtų ateiti į krepšinį. Mes turim žiūrėti kainodarą, mes turim pritraukti tuos žmonės, užauginti juos, kad būtų pilna Siemens arena ir gal tai net didesnė arena pastatysim, kad jinai būtų pati geriausia arena Lietuvoje. Tai mums reikia užauginti tuos žmonės, kurie norėtų žaisti, kurie norėtų dalyvauti ir kurie norėtų pergalių ir kurie būtų kartu su komanda. Tai truks laiko. Jo, aš galiu pridurti, kad tai irgi vienas iš trijų rodiklių, kuris na, savivaldybės kaip didžiausio rėmėjo netenkino per pastarąjį sezoną. Ir aš manau, kad čia ne tame problema, kad žmonės nemėgsta krepšinį. Mėgsta krepšinį, žaidžia krepšinį, žiūri krepšinį, bet kažkodėl neteidavo. Ir man to dar reikia pasimokyti iš kitų miestų, kurie ir vėlgi kainodara tą pačią kitokią taikę. Na, jeigu yra pilna Vilniuje vaikų žaidžiančių krepšinį, tai kodėl mes neturime specialių bilietų jiems, kad jie ateitų ir žiūrėtų tą krepšinį? Tos dalykus reikia daryti, tai natūralu, kad tai turi tapti miesto šventė, jeigu tėvai ateina su sūnum ar dukra, kurie žaidžia krepšinį į varžybas, nes jisai gavo biletą tėvams. Nu, tai man atrodo, tai būtų, nu, būtų labai geri dalykai ir prie jų reikia eiti. Ir tada, aš nežinau, ar mes pirmą sezoną užtikrinsim, kad visos rungtynės bus Siemens arenai, bet tikrai turi būti daugiau negu būdavo ir tos arenos turi būti pilnas arba arti pilnės. Bet girdėjote, Remigijau, Antaną, kad dar vienos arenos reikės, tai gal vietoj nacionalinio stadiono mes darėme areną tada. Ne, bet aš visada turiu labai ambicingų tikslų. Man neįdomu turėti prastų tikslų, paprastų. Turėkime ambicingų tikslų Lietuvoje, to labiausiai mums reikia. Ir to privalom visi kartu siekti. Bet į areną mes aišku turim dar ir taip pat atkreipdėmėsi sąlygos, su Siemensu buvo labai blogos Lietuvos rytui. Dabar jos yra šiek tiek geresnės, bet mums reikia, kad ir Siemens arena investuotų į klubą pradžiai, mums padėtų. Mums padėtų ir jie, nes jie turi didelį interesą. Mm. Ir jeigu jie padės, mums turėti geras sąlygas, čia labai svarbu. Mes ateityje galėsim visada užpildyti tą areną. Taip, čia prašau. Garso? Klubo skolų, ja, kaip planuojama jas gražinti? Ar tai jas gražins dalininkai ar mokesčių mokėtojai? Mes iš tikrųjų tikim, kad sirgaliai susimes ir sumokės visas skolas. Geras planas. Sounds like a plan. Čia toks planas, kaip tikrai būtų labai patrauklus. Kas rašot portalams, jau turi tą antraštę šiam vakarui, tai gali nebesistengti. Jau gali daryti pavedimus į klubą, labai paprasta ir paskelbsim. Bet iš tikrųjų, kaip Žalgiris suvaldė skolas, tai buvo daug sunkesnė situacija. Ir tai yra derybos su tai žmonėm, kuriem reikia atiduoti pinigus, užtikrinti, kad jie atgaus kažkokią dalį iš karto, kažkokią dalį ateityje ir kad kartu dar padėtų mum likti tvariem, tai nedaryti kažkokių žingsnių, kurie sugriautų mūsų sistemą. Tai jeigu mes kartu visi su visai savo partneriais, kuriem dabar esam skoloj, mes turim susitarti labai gerom sąlygom jiem išmokėti tą skolą.
Remigijau, kažką pridėti apie mokesčių mokėtojų pinigus? Šiuo atveju yra savivaldybės labai aiškus planas, sutartis, 3 metų, pagal jį kiekvienais metais šiek tiek didėja parama, bet yra 3 metų sutartis, aš manau, kaip bazinis variantas jis toks ir bus, o natūralu, kad klubo vadovas Darius Gudedas turi irgi ir labai aišku ir planą pateikti ir matymą, kaip tvarkytis, ir reikia pasakyti, kad dauguma na, kreditorių klubo, tai yra tie žmonės, kurie ir rėmė klubą, tai ir rėmė ir reikalai esant paskolindavo, tai aš manau, kad mes tikrai rasim bendrą kalbą, esant normaliam valdymui, kad viskas būtų sudėliota tvarkingai. Kada bendruomenė ir fanai pamatys pirmuosius skaičius išviešintus arba planą, biudžeto, restruktūrizavimą ir panašiai, ar turit kažkokių, tai vat, galit kažkokią datą pasakyti, kada prasidės tas skaidrumo era Lietuvos ryte? Iš tikrųjų, mes galėtume labai greitai tai paskelbti, tai nėra jokių paslapčių, kas klausia, aš tai atvirai visai galiu tai pasakyti. Turbūt, jeigu meras pritars, mes tada galime pareigoti Darių Gudelį tai paviešinti savaitės bėgį tą visą situaciją, kai yra. Čia, Liepos čia, pirmai, pavyzdžiui. Merai, pritariam. Tai gerai. Tai mes įpareigojam direktorių komandos paviešinti visas skolas Liepos pirmai. Labai gerai. Liepos pirmai, žinosit savo klubo skaičius. Visa situacija, kiek mes galime Taip. Atskleisti. Gerai, toliau, dar mačiau klausimų. Taip, prašau, čia ranka antroje eilėje, vaikinas. Ne visai klausimas, kalbant apie tą trapų dalyką, kaip komandos pavadinimas ir potencialų remėjo, kuris norėtų 5 milijonus eurų investuoti tą pavadinimą. Gal vertėtų naudotis Europoje prigijusią praktiką, dalį pavadinimo parduoti už pinigus, o dalį pasilikti savo, kaip tai daro Barcelona, Panathinaikos, Makabė. Apie tai ir kalbam. Visada liktų rytas ir tada galėtų būti dar dalis. Bet ir tai mes, šiaip nelabai to norėčiau daryti, bet jeigu būtų labai geras pasiūlymas, kad mums tikrai pakeistų finansinę situaciją iš esmės, tai tikrai reiktų tai labai rimtai svarstyti. Bet vėl mes pasitartume tikrai su sirgaliais, reikia labai atvirai diskutuoti. Ir jeigu toks įvykis būtų, kad mes norėtume prijungti prie pavadinimo, mes turim visi pasitarti ir priimti sprendimą kartu, kad nebūtų surprizo ir čia jau ateina kažkas ir didžiuliai pokyčiai. Norim labai daug skaidrumo ir atvirumo ir tai yra mums visiems labai svarbu. Prašau toliau, ten mačiau ranką už nugaros ir po to čia pirmoji eilė ponas ir tada jums. Aš norėjau repliką dėl klubo administravimo, kadangi teko bendrauti nemažai su buvusia administracija, tai toks pastebėjimas. Klubo administracijoje dirba gal 3-4 žmonės iki tol dirbo, kai Kauno Žalgiriai yra apie 20, net nėra tokių pareigybių, kuris būtų atsakingas žmogus už bilietų platinimo pardavimą, kad marketingą, kad pritraukti žmonės. Na, buvo daroma taip tos reklamos, bet jos buvo tokiam mėgėjiškam lygi, tai aš manau tikrai reikėtų pritraukti žmonės, kad ir va, kaip jūs minėjote, kad gal ir pusę klubo biudžeto duoti tam, kad būtų, na, tiesiog dirbtų tie žmonės, kurie, na, turi rytas daug žaidėjų, kurie seniau žaidė legendiniai, visi tie Macijauskai minėti, Šiškauskai, kurie, manau, jiems tas klubas, na, nėra vis tiek. Ir svarbiausia, manau, dabar reikėtų tikrai surinkti žmonių komandą, kuri, na, ir padarytų to, kad žmonės tikrai ateitų. Vilniuje yra galima surinkti tą Siemens be problemų, tiesiog reikia padaryti gerą reklamą. Ačiū. Ačiū, tada galbūt iš karto paprašysim klausimų arba replikos čia ir tada jums. Norėčiau pratęsti tą pačią temą, prašau. Kad komandoje nėra asmenybių, vaikai net nežino, kokius marškinėlius pirkti, kad paleidom laisvai įbūti, Gecevičių, nėra už ką sirkti. Mhm. Komandoje nėra asmenybių, sako, paleidom laisvai įbūti, Gecevičių, nėra už ką sirkti, vaikai neturi savo mėgstamų numerių ir taip toliau. Taip, prašau jūsų klausimus, čia mikrofoną. Ir tada atsakysim į visus iš eilės. Truputį arčiau. Viens. Okay. Taip. Aš iš 3 dalių kalbėsiu lietai ir su lenkišku akcentu. Okay. Pirma dalis būtų tokia, kad kilus prieš paskutiniam skandalui dėl užsieniečių darbo stiliaus, visi buvo 3, buvo atleisti, vienas išvažiavo namo ir vienas iš argumentų buvo, kad jie nesilaikė klubo vertybių, ta prasme, nepalaikė tų vertybių, tai man vat įdomu būtų sužinoti iš naujo savininko, kokios tos vertybės Lietuvos ryto klube, jūsų manimu. Čia vienas dalykas. Antras dalykas būtų toksai, kad vat jūs minėjote milžinišką biudžetą 10 milijonų eurų metams, tai, nu ką žinom, mes ne Las Vegas ir ne prie pokerio stalo.
Jūs ne, o savininkas taip, tai... Ok. Jeigu toks biudžetas bus po 5 metų, aš jums atiduosiu savo mėnesio atlyginimą. Pažadu. Gerai. Žiūrėkit, fiksuosim daug pažadų šiandien, man atrodo. Jeigu visi dabar atiduotų mėnesio atlyginimą Vilniui, mes dabar turėtume turbūt 20 milijonų biudžeto. Taip. Lengva Las Vegui. Gerai. Ir trečias? Ir trečias dalykas būtų rimčiausias, tiesą pasakius, aš esu tribūnos atstovas 2008 metais, tai jeigu reikia kažkokios pagalbos, mes visada pasiruošę, žinau, kad Hebrytai irgi galit kreiptis drąsiai. Jeigu jau rimtai su pažadais, aš galiu eiti dirbti į rytą bent ką už vidutinį lietuvišką atlyginimą, tik sakykit, ką reikia daryti. Ir pirmą aukot. Štai, gerai, ačiū. Rezimuokim dabar pastebėjimus tiek dėl žaidėjų, tiek dėl vertybių, tiek dėl klubo kultūros, kaip jūs įsivaizduojate, Antanai. Aš manau vis tiek, vertybės yra, Vilniaus turi būti atvirumas, kad mes esam, priimam visus iš viso pasaulio, ir čia yra kultūros sostinė, ne tik Lietuvos, čia yra Europos kultūros sostinė, pasaulio kultūros sostinė, mūsų visa istorija, ir tai yra vertybė ir to pačio Vilko, Gedimino pilies, mūsų autentika, kad mes turim ir Lenkus, mes turim ir žydus, mes turim lietuvių kilmės žmonės, kurie lietuviškai kalba. Mes turim rusus Vilniui ir mes visus priimam. Ir mes priimam juodaodžius į Vilnių. Tai čia yra mūsų labai, labai svarbus pamatai. Ir be abejo, tam pagrysti mes turim sakyti, mes priimam skaidrumą. Mes esam skaidrus, atviri ir tampam atviras klubas. Ir aš manau, kad tie patys ir galiai fanai irgi turės patarimų, kokios turi tos būti vertybės. Ir ateity nereikės klausti, kokios yra vertybės, nes tai turėtų būti ir taip aišku. Iš to, ką minėjo dar tribūnos atstovas, būtent santykiai su fanais. Esam matę daug atvejų, kai ateinantis nauji savininkai klubų prisikinėja ištikimybę klubui, ypatingai jo fanams, ir sako, viską darysim kartu, bet kai fanai, tarkim, pradeda iš tikrųjų norėti daryti kartu, jie pradeda truputėlį trukdyti jau tiems darymus. Kaip jūs įsivaizduojat santykius su tiek su tribūna, tiek su kitais tūkstančiais fanų? Tai tie santykiai turi būti kuo geresni. Bet sprendimus vis tiek priminėsim mes, tie, kurie esam dalininkai. Aš matyčiau, kad būtų valdyboje taip pat žmogus iš tribūnos, iš fanų. Tai aš manau, kad labai, labai būtų užtikrintų, kad jie matytų ir dalyvautų kartu. Tai mes, aš norėčiau tai padaryti, jeigu meras pritartų, kad būtų iš fanų vienas žmogus valdyboje, deleguotas fanų, kuris matytų ir galėtų dalyvauti visuose sprendimuose. Labai tu negali traukti ir klausyti, nes visi Lietuvoje ir visam pasaulyje turi labai daug nuomonių. Tai čia nebus, kad mes labai galėsim daryti taip, kaip visi nori. Ne, bet klausimas ir buvo, va, toks langas bus į klubo vidų, ar ne? Per kažkokį tai pačių gerbėjų klubo išrinktą atstovą. Taip, mes dabar atšaukėm visą valdybą, formuojam naują valdybą, kur bus daug naujų žmonių. Ir aš tikrai užtikrinsiu, kad būtų vienas žmogus iš fanų toje valdyboje. Ir kad galėtų komunikuoti su fanais tiesiogiai ir matyti, kas vyksta. Remigijau. Aš gal dėl valdybos dar pasakysiu. Valdyba anksčiau buvo, nežinau, kokiais principais formuota, tiesiog jinai buvo kažkokia. Tai dėl to jinai tiesiog atšaukta ir tiek. Ir klubo direktorius įpareigotas atnešti naują struktūrą klubo pasiūlymą. Liepos vidury mes rinksimės ir tvirtinsim tą struktūrą. Ir natūralu, kad valdyboje turėtų būti arba tie žmonės, kurie garsina klubą, įkvėpia klubą ir turi ką pasakyti apie krepšinį, arba remėjai, arba fanų atstovai, bet kažkad, nu, dėl kažkokios priežasties. Tai natūralu, kad su fanais bendravimas bus ir jisai, manau, kad bus labai geranoriškas. Ir man atrodo, netgi pavadinimo klausimas tas pats yra. Vėlgi, nepaslaptis, kad yra, na, sakykime, žmonės, kurie vyresni už mane, jiems dažnai statyba atrodo gerai. Kurie jaunesni už manęs, jiems tas visiškai ne emocijų nekelia, daugiau neigiamas emocijas, ar ne? Tai labai natūralu, kad reikia šnekėti, susišnekėti ir rasti tą bendrą kalbą. Tai ta šneka, jinai vyksta ir vyks. Gerai, porą klausimų dar iš mano pusės ir po to vėl duosim susirinkusiems. Viena iš tokių idėjų, galbūt čia labiau Remigijui
kaip miesto merui. Mes turim puikių pavyzdžių, ypatingai Ispanijoje, tokie klubai kaip Barcelona, Realas, kurie turi faktiškai ir savo futbolo klubą miestas, ir krepšinio klubą. Jie glaudžiai bendradarbiauja, jie dirba bendrus rinkodaros projektus, jie keičiasi gerbėjais ir panašiai. Ar nėra tokių planų Vilniaus Žalgirį su Vilniaus kažkuo? Lietuvos rytų, rytų, čilipica, nežinom dar patys. Ieškot bendrų taškų, nes dabar šitie du klubai, man atrodo, veikia na, kaip autonomiškai dviejų, sakykime, visiškai nesusijusių sporto šakų. Tokį Žalgirio rytą padaryti? Ne, tai nereikia daryti klubo pavadinimo, bet aš kalbu apie, apie bendradarbiavimą, nes na, ir Žalgiris irgi neatsisakytų naujus ir galių turbūt į rungtynes. Be jokios abejonės yra daug privalumų iš to bendradarbiavimo ir tikrai neatmestina galimybė. Kol kas nesvarstėm to, bet aš manau, kad ir su Vilniaus Žalgiriu reikės pašnekėti ir dar ką. Galbūt, galbūt. Reikės pasverti, pažiūrėti, jeigu iš to yra pliusų, naudos ir vienam ir kitam klubui, tai tada aišku, kad reikia to keliu eiti, bet kol kas per ankstyvą dar pasakyti. Antanai, Rimas Kurtinaitis, centrinė figūra jūsų naujoji dėlioniai, ar ne? Be abejo, Rimas Kurtinaitis turi sutartį vienerie metam, kurią mes vykdom ir jisai pasiruošęs dirbti. Labai noriai, labai draugiškai šiandien turėjom susitikimą, kuris tęsiasi porą valandų. Mes bendraujam pastoviai, jam duodam maksimaliai laisvę formuotą komandą. Taip pat ieškom dabar sporto direktoriaus žmogaus, kuris galėtų ateityje dirbti su treneriu ir formuoti. Tai mes ieškom to autoriteto, kuris ateitų ir formuotų visą komandą. Tai mes labai norim daryti viską logiškai, struktūriškai ir turėti labai ilgalaikius sprendimus tam. Bet šiai dienai, ateinant tiem metam, tikrai Rimas Kurtinaitis lieka treneriu ir jisai mums užtikrina pergalės. Tai treneris gali nesibaiminti, kad jam pradės skaudėti nugarą po kelių pralaimėjimų. Aš tikiuosi, ne, tai tikrai, bet reikia jo paklausti. Jis yra sakęs, kad vat, nemažai mano kraujo išgėrė Antanas Guoga, čia citata. Tai kaip žinot, mes su juo esam dirbę Australijoje, aš buvau dar vaikas ir jį prisikviečiau į Australiją, kuris turėjo, šiandien bent sakė, kad turėjo labai labai gerą laiką ten ir mes patyrėm labai daug gerų jausmų. Ypatingai, kai aš gėriau jo kraują. Keiskit antraštės, nu šita geresnė. Gerai, toliau klausimai, prašau čia ir tada ten. Va čia matau. Apie jaunimą norėjau paklausti. Buvo kalba, kad bus skiriama daug dėmesio jaunimui. Ir jau kaip iš anksčiau žinoma, Kaunas nusiperka iš Vilniaus pačius geriausius jaunus krepšininkus. Pavyzdys, aišku, senas Porcius toks, kai išėjo į Žalgirį. Pražiopsojo yra ir dabar žinau, kad kelis jaunus žaidėjus yra pasiėmę Žalgiris. Tai vat kaip kontroliuoti, kad iš Vilniaus neišvažiuotų tie vaikai, vaikinai, kurie serga ar nori būti Vilniui, bet jos, kaip sakant, pražiopsam, o po to lieka Vilniuje vaikai, kurie serga už Žalgirį, bet lieka per lėžą žaisti. Tai čia vėl, tie vaikai turi užaugti, jie turi norėti žaisti ryte, jie turi norėti žaisti. Čia labai yra svarbu, kad ir jie, ir jų tėvai norėtų būti čia ir žaisti čia, pradžiai. Paskui mes turim turėti kolektyvą ir tą sporto vadovą, kuris užtikrins, kad visi turės tą sąlygą čia likti, kur galės visi turėti kontaktą su jais. Bet jeigu žmonės nenorės, tai mes niekada jų nesulaikysim. Tai turi būti didesnė, turbūt, pagarba, noras likti, noras žaisti ir noras laimėti. Kai tas yra, jeigu mes užtikrinam finansinius dalykus, tai tikrai nebus priežasčių, kad norės žmonės išvykti. Bet reikia ir pastebėti, kad mes, tikrai, Lietuvos rytas su vadovavimo Gedvido Vainausko padarė daug gerų sprendimų. Pavyzdžiui, Jonas Valančiūnas žaidė Lietuvos ryte, ne Kauno Žalgirį. Ir čia galim labai daug ką išvardinti. Tai nebuvo taip į vienus vartus. Bet ateity reikia, kad visi norėtų žaisti Vilniui. Taip, prašau. Aš galėčiau dar pridurti dėl šito klausimo. Miesto finansavimas yra dalinai su to susietas. Vat būtent, ką ir minėjo Antanas prieš tai. Kad tai būtų ne tik tai pagrindiniai komandai, bet tai būtų visai grandiniai, piramidai nuo pačios. Ir tai yra labai svarbu iš tikrųjų, kad nu, vaikas, kuriam gal šiandien 5 ar 6 metai, jeigu jis ateina nu, žaisti krepšinį kažkur tai, kad būtų labai aišku, kad jeigu viskas gerai klostus, jis labai dėsningai atkeliauja į pagrindinę komandą.
ir na, su visu įkvėpimu, su krepšininku, kurie yra asmenybės, kaip čia kažkas sakė, apsilankimu, įkvėpimu ir kad būtų tai na, sklandi grandinė ir vienas kitą, kad įkvėptų. Tai man atrodo, to trūkdavo, tiesą sakant, per paskutinius metus pradėta tai lipdyti šiek tiek, tikrai dar ne tiek, kiek norėtųsi. Tai aš manau, kad tai yra pagrindinis dalykas. Net noras neatsiranda šiaip savaime, jis atsiranda dėl to, kad pagrindinėme klube žaidžia asmenybės, jos bendrauja su vaikais, jos yra rodomas kaip pavyzdys ir tam yra skiriamas realus dėmesys. Realus dėmesys visur, įskaitant ir tą pačią bilietų kainodarą ir kitus dalykus. Prašau. Tai čia žmogus buvo iš pat tribūnos senesnės kaip kartos, tai norėčiau nuo jaunesnės kaip ir per tokią repliką. Tai per 19 metų, kiek mes palaikom klubą, tai gerbiamas vadovas nebuvo taip susitikęs ne vieną kartą. Ačiū, nes jūs per mažiau nei savaitę padarė daugiau nei senasis vadovas per 19 metų. Tai čia pirmas dalykas. O antras, tai taip pat žmogus vyresnis minėjo, jog jis galėtų už vidutinį atlyginimą padėti. Tai iš B tribūnos buvo siūlymų padėti savanoriškai, visiškai nemokamai, bet kartais to tiesiog nereikėjo. Tai sėkmės jums vykdant atvirą politiką ir tikiuosi, kad bus geri rezultatai. Dėkui. Ačiū. Dar turim klausimų? Taip, čia prašau. Tuoj. Ai, da, jūs, prašau, ir po to čia. Minėjo, turit ambicingus planus. Kas nutiktų, jei kitais metais nepasisektų ir komanda būtų trečioje ir žemesnėje vietoje? O kodėl taip turėtų nutikti? Nu, bet kas nutiktų, jeigu? Kas galėtų paneigti, kas? Meras atsistatydintų tada, sakytų, kad... Čia toks jūsų planas, Antanai, ar ne? Ok. Antanas tai sakė, bėgtų į aikštelę. Ne, iš tikrųjų, jeigu mes padarysim savo darbą ir užtikrinsim viską, ką galim, užtikrinsim finansavimą, skaidrų valdymą, tai ką mes daugiau galim padaryti? Tada mes sieksim kitais metais geriau pasirodyti. Bet čia sporte taip yra. Yra sėkmės faktorius, traumų faktorius, teisėjų faktorius. Yra labai daug aplinkybių, kurios gali pakeisti rezultatą į vieną ar į kitą pusę. Ir čia reikia bandyti tai daryti daug kartų. Ir tai daryti labai su aiškia gera strategija, su geru kolektyvu. Mums dabar reikia užauginti kolektyvą. Mes neturim marketingo departamento. Įsivaizduokit, nėra žmonių, kurie dirba su tuo praktiškai. Žmogaus neturim. O čia turėtų būti 20 žmonių komanda Vilniuje. Gal daugiau net. Tai ir darbo vietos net. Religija. Žinot, kaip, kita vertus, vieno sezono pergalė tai nėra pakankamas dalykas, nes galima ir Lietkabelio dalinai keliuoti ir dar ką susirinkti žvaigždės, kurios nu, padarys tai, kas galima ir tą sezoną nu, laimės, bet man atrodo yra ne vieno sezono laikotarpio čia yra matuojama. Vis tiek turi būti klubas augantis, sukomplektuotas, kad ir šitais ir kitais ir dar kitais metais gerai būtų. Tai čia turbūt ir rezultatai, aišku, kitą sezoną mes tikimės gerų, bet ir dar kitą sezoną dar geresnių. Prašau. Sveiki, aš esu Rimantas Žiedelis, mus vadina pagyvenusiais ultro. Truputį arčiau, Rimantai. Mus vadina pagyvenusiais ultro, mes patys save taip vadinam. Aš skundikas, džentelmenai, labai neskanus alus, nei Siemens'e, nei mažojo areno. Pakeiskit brandą, žinokit, nebeįmanoma, einam gerti kitur alaus, bet ne ten. Rimantai, aš jums pasakysiu... Varo, nevarykit dievą į medį. Jūs džiaugitės, kad po metų dar apskritai galėsite ten ką nors gerti. Aš tada... visiškai jausus. O koks alus neskanus? Koks skanus? Švyturio ekstra yra neskanus alus. Tai aš dabar nebejoju, kad po 2 metų bus klubas Lietuvos Švyturio ekstra, nes duos 5 milijonus. Ok, dar turim, prašau, čia ir tada dar vienas ponas už nugaros. Ir tada turbūt jau bus mano... Darysim tokį kaip ir... Klausimas merui. Prašau. Žinant, kaip stipriai trūksta salių, ypač mažiems vaikams, ar savivaldybė turi kažkokią tai konkrečią strategiją, kaip spręs tą klausimą? Nes aš žinau, pavyzdžiui, kad darželiuose dabar va, savivaldybė, negaliu pasakyti, nežinau kas, bet papildomos grupės yra daromos sporto salių sąskaita. Sporto salės naikinamos, ir steigiamos grupės. Taip atsiranda naujos vietos. Bet tose salėse vaikai žaidžia krepšinį. Kitą sezoną, jie pavyzdžiui, kitas metus, jie negalės to daryti. Kaip savivaldybė vat, mato tą dalyką? Taip, ačiū. Salių. Tai turbūt pirmiausia apie didelės salės na, paaugliams ir suaugusiems reikėtų kalbėti pirmiausia. Tai yra visas planas, visa eilė salių yra, na, sakykime,
pradžioje jau statybų. Čia aišku gaila, kad Maršlionis nugriovė visą kompleksą su salėm ir tas nu, tikrai nuostolis. Nu, jisai savininkas yra šiuo atveju, jisai galėjo duris užkalti ir tiek. Tai salių bus ir jų daugės. Darželiuose galiu tikrai patikinti, kad... Palauk, sekundėlę, merė, nepabėgim. Salių bus ir jų daugės, tai čia yra tokia abstrakcija, kad jau labiau nebūna. Aš iš tiesų galėsiu pateikti irgi, kokie yra planai salės statyti. Dėl darželių, sakysiu. Dėl darželių nebus panaikinta nei viena salė, kuri suprojektuota darželį kaip salė. Yra tokių vienas kitas darželis, kur, na, sakykime... kur nebuvo suformuojama pakankamai vaikų, kur buvo iš vienos grupės padaryta ten vienur valgykla, kitur pseudo salė, kitur dar kažkas tai. Tai va tokiose vietose, kur ta salė net ne salė ir ne, nu, apsimeta salė, tokių gali ir išnykti, bet tokių netikrų salių. Ir dar ką noriu pasidžiaugti, vat kaip tik šiandien beje paskelbiau, kad aš nesuprantu, kodėl anksčiau to nebūdavo, bet kaip tik paskelbėm 51 pirmą kartą mokykla yra Vilniaus mieste, kur visą vasarą arba didžią vasaros dalį salės yra atviros bent kelias valandas per dieną, kur žmonės gali ateiti, vat kai lietus lyja, ateiti ir sportuoti. Tai žemėlapis paskelbtas Vilniaus miesto tinklapyje, galim pasižiūrėti, kiekvieną dieną 51 mokykla, jų bus dar ir daugiau, kur į salės galima ateiti. Aš manau, ateis ruduo, savaitgaliais irgi lygiai taip pat nu, bus atvirų dar valandų ne tik organizuoti treniruotis, bet ir šiaip ateiti pažaisti. Tai, o salių visą tą struktūrą, kas ten bus, tai bus jau iš tikrųjų visa eilė ir netgi tam pačiam daugiafunkciniam centre, kur stadionas ir ten keletą salių ir kitur salių tai ir greičiau bus. Kiek ir kada? Nu, žinot, aš galėsiu paskelbti, dabar mintinai nepamenu, atsiprašau, nes yra ir privačių salių, ir savivaldybės salių, tai visa eilė yra. Bet, merė, tas faktas, kad Marčiulionis uždarinėja savo krepšinio mokyklai, šiandien nebuvo tokia griausinis iš giedro dangaus, apie jį buvo žinoma, savivaldybė nesureagavo į tai, vaikai išsilakstė. Nes dvi lygusios mokyklos jos nepatempė, dalis vaikų nubirėjo arba į kitas sporto šakas, arba apskritai išėjo iš sporto. Tai de facto ta mokykla uždaryta jau prieš nuo porą metų iš esmės buvo. Ir ką mes matėm su salių griovimu, tai ir buvo jos kilačia. Prieš pusantrų maždaug metų nugriautas, visi sprendimai priimti, tai nežinau, aš priežasčių dėl ko taip nuspręsta ir išseko tas entuziazmas, bet tai aišku labai liūdna yra. Taip, dar du klausimai. Prašau, čia mačiau ranką. Ir ten tada jums. Veikia. Kodėl ne? Baterijos baigės? 1, 2, 1, 2. Vienas, du. O, veikia. Prašau. Per paskutinį savo interviu Gedvydas Vainauskas pasakė, kad treneriai ir ypač Rimas Kurtinaitis niekada nesirinkdavo tų žaidėjų, kurių pats norėdavo. Jam šiemet buvo leista pasirinkti žaidėją ir vidurio polėją. Ar dabar situacija keisys, jis galės daugiau kažką pasirinkti? Tai, matot, yra sukomplektuota, yra kontraktai. Tai nėra taip paprasta, kad tu gali paimti trenerį, atleidžia žaidėjus, tu turi išmokėti visus pinigus jiem. Tai čia treneris turi tai žinoti, kai ateina į komandą, kad jis negalės visos komandos pakeisti. Šiais metais jisai gali rinktis daugiau žaidėjų, bet mes negalim visų atleisti, nes yra didelė sutartis ir turi jiem išmokėti. Arba jie patys turi sutikti, kad išeis, arba kažkas juos nuperka. Tai čia nėra taip paprasta. Dėl to labai reikia testinumo. Reikia trenerio ilgam su vizija. Reikia visos sporto departamento, kurie formuos ilgalaikę strategiją. Tai labai yra sunku keisti trenerius ištisai ir tikėtis labai ilgalaikio rezultato. Antanai, reikia trenerio ilgam, ką tik pasakėt. Bet Rimas Kurtinaitis turi 1 metų sutartį. Ar Rimas Kurtinaitis yra jūsų treneris ilgam, ar jūs žiūrėsit pagal tos rezultatus ir tada spręsit? Aš manau, turim būti atviri visiems scenarijam. Ir jeigu Rimas Kurtinaitis nori likti Vilniui, ir jeigu tie rezultatai atrodo geri, ir jeigu mes matom strategiją, tai labai pamatysim, kaip dabar seksis dirbti. Tai jis dabar yra vieno sezono treneris? Vieno sezono treneris, taip. Jis yra antro sezono, jis jau praeitą perėmė ir jis dabar yra antro sezono treneris. Yra tokia sutartis, tai čia galima vėl po kelių savaičių, po mėnesių žiūrėti, tarti su juo ir žiūrėti, kokia yra vizija, kaip tas kolektyvas dėliojasi. Čia nemanau, kad dabar pasakytume šiandien, kad mes pasirašom 5 metų sutartį su treneriu. Mhm. Taip, paskutinis klausimas, prašau čia. Nu, arba du klausimai, kadangi abi rankos yra. Va čia. Ir ten po to. Iš karto tada viens po kito. Norėjau pasitirauti irgi dėl komplektacijos. Dabar ilgą laiką būdavo, kad Lietuvos rytas perka žaidėjus būtent iš LKL-o.
Ar liks tokia pati strategija, ar bus miksas su užsieniečiais ir LKL-u? Kokia strategija būtent dėl komplektavimo komandos? Ir tada iš karto klausimas ten, prašau. Gerbiamas Antanai, aš turiu platesnį šiek tiek klausimą galbūt, ne vien tokią temą, ta prasme, sakykim, jūs sakėt mėgstat iššūkis, taip? Praeis keletą gerų sezonų, sakykim, Lietuvos rytas taps porą kartų Lietuvos čempionais ir ar neišeisite kitą komandą ieškoti vėl naujų iššūkių? Gerai, ačiū. Tada aš galbūt pradėkim nuo antro klausimo apie iššūkius ir aš dar tada šiek tiek ir papildysiu. Nes yra dar viena tokia linija mąstymo, kad Lietuvos rytas Antanui Guogai yra grįžimas į nacionalinę politiką. Nes panašu, kad Europarlamente jums jau ten nusibodo iki gyvo kaulo būti, kaip mes matom. Tai ar nebus taip, kad tai, kad, ką gerbiamas Sirgalius minėjo, arba kitas variantas, kad jūs atrasit save kaip kelią atgal į politiką ir Lietuvos rytas bus toksai kaip, nu, pakabintas? Ne, tai tikrai Lietuvos rytas nebus pakabintas. Čia turbūt tų galimybių kažkur eiti. Ir pradžiai grįžkime į praeitį. Aš buvau Lietuvos rinktinės remėjas ir komandos vadovas ir mums labai puikiai pasisekė. Ir man labai puikiai tada sekėsi dirbti su fanais. Turbūt visi fanai gali tą pasakyti. Aš tikrai dariau viską, kad fanai dalyvautų, gautų galimybės būti rinktinės varžybose, įdėjau pinigus, kurių reikėjo rinktiniai 10 metais ir pasiekėm pergalės. Tada mano buvo etapas su Prienų komanda, taip, kur aš buvau remėjas. Aš nebuvau dalininkas, aš nebuvau valdybo. Aš esu remėjas tų komandų, kur padėjau, pasiekiau tą rezultatą kaip remėjas ir natūralu, kad pasitraukiau kitur. Dabar aš esu ir klavimo federacijos viceprezidentas, kur irgi padėjau prie vadybos ir klavimo. Pasamdžiau turbūt patį geriausią trenerį, įvykdėm pačią geriausią strategiją ir taip pat pasiekėm pačius geriausius rezultatus per visą Lietuvos istoriją ir klavime. Tai aš pavyzdžiui matau vienaip, kiti gali išvartyti viską kitaip. O kodėl man reikia likti kažkur, jeigu man neįdomu? Aš manau, kad nereikia. Aš esu laisvas žmogus. Jeigu man bus Lietuvos rytai įdomu, jeigu sirgaliai mane palaikys, jeigu aš jausiuosi gerai, aš liksiu ilgai. Bet jeigu po 2 metų su daug pergalių aš išeisiu, irgi negalit manęs teisti dėl to. Mes esam laisvi žmonės, neįsipareigojam. Mano įsipareigojimas sutvarkyti dabartinę situaciją. Ir jeigu prie visų gerų aplinkybių man bus labai malonu likti, aš tikiuosi po 20 metų mes čia dar sėdėsim, daug senesni ir džiaugsimės tuo laiku. Tai aš dėkingas už dabartinį laiką ir gyvenu dabartiniam laike. Dėl politikos mes visi dalyvaujam politikoje. Norim, nenorim, dalyvaujam. Jeigu pažiūrim, ką Eisenhower sakė, kad žmonės iš tikro realaus gyvenimo turi dalyvauti politikoje. Tai taip, aš dalyvauju politikoje, ateity dalyvausiu, gal kaip rinkėjas, gal kaip kitaip, bet nėra mano esminis tikslas būti politikoje. Žmonės tai sprendžia ir jeigu pats gerai jautiesi ir gali kažką pakeisti. Reikia pripažinti, Europos parlamente aš daug pakeisti negaliu. Dėl to vykdau tam tikrus renginius kaip Switch konferencija, kur praeitais metais Lietuva pateko Guinness World Book of Records, 712 vaikų suprogramavo Gedimino stulpus. Ir tai mes įvykdėm čia Vilniuje. Ir tai yra tokie pasiekimai, kur politika man leidžia. Tai yra ta arena. Tai rezultatai, aš manau, politikoje yra geri, o ateity gal aš tik dalyvausiu kaip rinkėjas. Kągi, turbūt tiek mes šiandien aptarėme po pirmojo susitikimo su klubo gerbėjais, su bendruomenė. Viena data yra labai aiški, kada mes tikimės pamatyti klubo finansus. Taip pat yra planas ir apie valdybą fanų narys. Ir kitas turbūt klausimas, kuris aš manau aktualus visiems fanams, kas čia buvo ir ką tik paminėta, kad pirmas toks susitikimas. Natūralus klausimas, kada kitas susitikimas? Kada kitas susitikimas, kai jau bus galima diskutuoti apie tuos darbus, kurie yra jau padaryti, jau pradėti? Jau kada galim sutart? Aš manau, kad sutariam tuo pačiu laiku kitais metais. Daryti labai, tai bus pakankamai laiko, kad va tokį labai atvirą susitikimą daryti. Bet susitikti su fanais, kurie yra dabar ten pagrindiniais žmonėm, kurie susirašo, ir gauti jų atstovą, tai mes tikrai galėsim daug dažniau. Ir tas bendravimas, kai bus išrinktas atstovas iš fanų, kad galėtume bendrauti labai, labai pastoviai, stabiliai.
ir galėtume priimti sprendimus kartu. Kągi, dėkoju Antanui Guogai, dėkoju Remigijui Šimašiui, aš Andrius Tapinas, mes, manau, prasmingai praleidom šią valandą, plojimai naujiesiems klubo dalininkams ir dovanos iš karto nuo gerbėjų ištikimiausių saldainiai.